Eisiu tą mašiną prasilink, nebus kaip užknis negyvai. Da. Čia reiks. Paskambės, nes šiuo vietai va šitas pastatas. Geltonas. Koks mašina autobusiuk šiuo geltonas? Vis tiek autobusiuk, mašina geltonas. Tinkami naudoti, nereikia ką nors. Ką? Reikia meistrų. Nu. Čia reikia meistrų. Pasiimti negali? Ne. Jeigu tinkami naudoti, aš. Jeigu čia iš konteinerio prisirenkam garų daiktų. Ne? Ką? Man bomžinis paistikas. Paistikė bomžė. Paistikė bomžė atvažiavo iš šiaurės. Pasirinkti stadioną, čia kažkaip mokyklą. Kur gerą gimnaziją kažkas. Na, na. Čia kaip Svalios pro gimnaziją, ne? Ne, Svalios. Kuriuose gimnazija? Gimnazija Svalios? Ne, čia yra. Kas čia dabar? Diev. Išraus diev atsivek. Na. Oi, ciūcija kažkas. Aha. Iš kur tu tokia piktumą dabar, ciūcija? O piktis. Važiuoju, reikia mums kvartalą važiuoti, gatvę nepažinti čia. Vienas pusės. Važiuoju. Gražu, čia vieną pusę įsams. Čia čia netakas. Thank you.
skirti, ar yra tilti. Gal ir galim važiuoti, man atrodo, galim į kitą pusę. Važiuojam? Važiuok pirmą. Jeigu garsus žinosim. Jūs negriūkit. Jūs negriūkit. Ne, čia nieko nėra, tik tiek ir viskas ir yra. Čia dabar tik šlapiški. Šlapumą yra tokia atsargiai biški, kad nebuksuotų. Važiuojate? Ką? Šlapi. Šlapia atsargiai. Kas tai? Kas tai? Kas tai? Arrived. We have arrived. Ja? O, galia, biškai pabūti, palsėti. Ja, mūsų mašina, matot, kaip tai pusė. Čia matai, you can see. Visiems kakinukų, dar pamatysi blondinukę. Blondinukę. Žinau, blondinės nemato su akimis. Nemato, nes blondinės su striukėm važiniai, su riedžiais juodas. Jo, su vilpra kepūrėm važiniai. O žilus žmonės važinės su maikėm ir su šortais. O blondinės važinės su mėgstiniais ir ką? Aš pražėlu nuo jūsų. Jau akiniai kreivus. Aš nu jūsų pražiolų blondinių, nu, ir aš dar esu blondinių. Gerau. Šokinėti draudžiama. Matot, vandenyje blokai, negalim šaukti, nes riedžius nedarėčiau. Si? Ko dabar dar važiuojam? Tavo irgi kreivus. Kur dar važiuojam, kur dar, ko daryt? Tik kad snakin gavot? Tik kad nemėgiant, nu, snakin gal gavot? Rimvilė karatai snakin gavo gal? Tai, aš tavo nesugavau. Tavo, nesugavau. Žinas, nukingavau. Ne, tiesiog tu mėgi ant šono, reikia atmegoti. Bet ant nugras gite tą knarkinį, ogi, mam, primušę tepinu. Kur tavo važiuojam? Bet iš tikrųjų, nu, aš tik apie tai. Ne, man krepšinė žaidžiant biškį gavo parnusį. Ir pasikreipė. Jo, dabar Rimvilė sausinėm važiuoja ir į galvus, nu, siauriai, kubiškai, protą mažiai, gal siauriai. Pas Rimvilė dabar protą mažiai, gal siauriai, nes sausinėm važiuoja. Ir į dešinę pusę biškį labiau palengu. Tai va. Aš ten noriu užvažiuoti, bet nėra kaip užvažiuoti. Na. Reiktų nulipti, nu, tai va, štai ir čia važiuoju, kad ne, reiktų nulipti. Va, si? Kas čia per dėdas toks?
diet kažkoks. Kitur dabar išleis, gal važiuojame mašiną po biškį. Kol čia niekur neimta nuvažiuoti. Bet biš par spats iš šiandien. Mes galim iš pavažiuoti ten, iš pavažiuoti ten. Gal ten bus. Bet svaryti, žmonės. Čia. I can see. O čia ne. Nebuvo čia? Nėra nulipimų jokių. Ką aš žinau. Sukam portalui, grįžtum atgal. Niek nuvažiavė. Pažiūrėti į kiemą. Į kiemo vilas važiuojam pasižiūrėti. Į vilas kiemos važiuojam pasižiūrėti. Vilas, nu, kiemą. Negalim. Kaip negalim?
Kur tu čia maistė? Na. Ai, gerai, kad buvo. Tai kaip mes vaikštam, anksčiau nereikėjo mokėti. Važiuojam, važiuojam tada į automobilį. Tai gerai pirmas, kad čia atrodo pavažiuoti. Gerai, grįš kur, grįžtė. Nes blondinės mus nelaukia. Blondinės, grįžtos, prie blondinės važiuoja, nebelaukia.